Mieloji vilkė, istorija tokia sena, kad nebegalima jos papasakoti, visiems nesudėjojant net seniausiems draugams, su paskutiniais gėrimais drebinančiais ledukus savo nešvariuose stiklinėse. Muzika groja tą patį albumą, kurį turi visi, tie batai visi avi tuos pačius batus, tai atrodė šiek tiek kaip lietus, todėl žmogus atsinešė skėtį, kuris dabar nebereikalingas, žvaigždėtame debesuotame danguje, pamirštas pakeliui namo, todėl skėtis vis tiek atsidūrė pas tave savo vietoje. Tokiomis naktimis visi sensta, ir vis tiek tai naujas antausis į veidą viskam, ką turėjai. Ta nesaugi lentyna seklioje spintoje, kuri kada nors tikrai nukris į plyšį patenkančios nuotraukos, kurias būtinai atras kitas nuomininkas, tas trečiasis iš kairės besijuokiantis iš to, ką pasakė tavo kambario draugas padėkliukas iš tos miesto vietos, kurioje anksčiau gyvenai, dabar dingo laišką, kuris atrodė svarbus dėl priežasčių, kurių neprisimeni, išmesk. Įrašo adresų knygelėje neištrinsi, bet ir neįsaugosi, kai gausi naują telefoną. Leisk viskam praeiti ir dėl to nesijaudink. Apie juos negalvok, aš apie juos negalvoju amžinai. Pasakytumė, jei kas nors apie tai užsimintų, o niekas to nedaro. Nuolat galvoja apie juos. Užvers knygą, bet pamiršk išjungti šviesą. Tiesiog gulėk lovoje spoksodama, kol sumirksės ir išeisi iš transo. Kitoje sienos pusėje girdisi triukšmas, primenantis, kad vis darėsi. Čia, štai ir viskas. Miesto aikštėje nėra statulos su užrašu verčiančių gyventi. Šį rytą aktoriai pliaukštelėjo kažkas, ką jie mylėjo, trenkė tiesiai per veidą. Tačiau to nėra nė viename TV kanale. Kad ir kiek vilai žiūrėtum, kiek žmonių iš tikrųjų suskaičiuok. Žino, kur esi, kiek jų pasidomės, kai nepasirodysi. Cerkvys ir traukinių stotys girgžda, o gatvių iškabos, meniu užrašai ant sienos, visa tai atrodo kaip neteisinga kalba. Niekas nežino, apie ką galvoju, kai atremi galvą į sieną. Kai sušalsi, apsivilk megztinį. Primink savo, kad tai naktis, nes taip ir yra, gali laisvai dainuoti. Tai, ką norėdama ten medžiams, šiurpiai užtikrintai, tyliai ir nepakartojamai, šniokščiant, kad ir kokie būtų batai velniop, patogus, nepasitikėk niekieno nurodymais, užsirašyk, ką gali pamiršti ant delno vidaus, ir trinktelėk pigius daiktus ir nekreipk dėmesio į blogą muziką iš lango trimis aukštais viršuje, arba apie tai, ką berniukai šaukė iš mašinos prieš 9 metus, ir tai vis barška tavo galvoje, nes esi čia, esi dėl kažkieno riešų šilumos, kur rankovė sustoja, o pirštinė ne visai. Prasideda ir balsų pakreipimas ant pokšto smūgio linijos ir mėnulio. Atspindys gatvės baloje, kai tu akimirką stovi vietoje sukaupdama drąsą ir atsikvėpdama prieš išdumdama pro duris. Pažiūrėk ten, gerai pažiūrėk, atrodo kaip lietus, su meile, pas Hemdelę.